brangus Lietuvos žvejai. Labą dieną, brangus palangiškiai. Labą dieną, ypatingai brangus Palangos svečiai. Pradedami antrąjį stintų šventės dešimtmetį. Norime pasidžiaugti ir į sceną pakviesti šią šventę pradėti Lietuvos Respublikos prezidentę, jos ekscelenciją Dalią Grybauskaitę. Labą dieną, brangus palangiškiai, žemaičia ir visi kiti lietuvė. Labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad galėjau atvažiuoti pas jūs, nes visada kažkaip sugebate švęsti stintų šventę arti mūsų valstybės gimimo dienos, tai yra prieš vasario 16 arba pačią vasario 16. Tai šį kartą, kadangi tik rytoj švęsime mūsų gimtadienį, tai galėjau atvykti pas jūs jūsų kvietimu ir labai džiaugiuosi, kad Palanga turi nuostabų kažkokį angelą sargą, nes dar 20 km iki Palangos visą kelią nuo Vilniaus buvo pasibaisėtinas oras. Ir dulksna, ir pilkuma, ir jokios saulės. Reiškia, Palanga yra palaiminta. Ir todėl ta 11-oji, ta gražioji jūsų ir tik jūsų šventė, stintų. O tai reiškia ir jau pavasario, nes stintos tai ne agurkai. Tai pavasario kvapas, tai geros nuotaikos kvapas, tai saulės spalva. Todėl labai džiaugiuosi, kad Palanga kiekvienais metais gražėjanti, jau esanti mūsų gražiausių kurortų, kad jūs ir toliau taip gražėtumėt, didžiuokitės, kad esate palangiškiai, kvieskite svečius iš visur, ne tik iš Lietuvos, bet iš visur. Ir mes tikrai visada, visi, mėginsime pas jūs atvažiuoti, su jumis kartu pasidžiaugti, nes Palanga tai jėga. Tai sveikinu visus, ne tik su stintomis, ne tik su stintų švente, bet ir su rytojaus diena, su mūsų vasario 16. Sveikinu. Lietuvos Respublikos prezidentai, jos ekscelencijai Daliai Grybauskaitei, Palangos stintų ordino vardu, norime gerbiamai prezidentai tarti didžiulį ačiū už ryštingus veiksmus ginant mūsų žvejų bendruomenę. Už ryštingus veiksmus ginant Palangos ir Lietuvos žvejų interesus. Palangos stintų ordino riterės vardą norime suteikti gerbiamai Daliai Grybauskaitei. Audringais plojimais pasveikinkime naują mūsų stintų Dalią Grybauskaitę. Ir laikia regalijas, autografą mūsų stintų ordino riterių štai. Hey. Ir pabandyti kepti mūsų šviežias. Nėra laiko įsibėgėti arba mokyti. Arba dirbi, arba ne. Davė tokį darbą, tai turi viską mokėti. Taigi nieks neklausia mokėti namo. Dar viską Gerai, kas nori prezidentė nustinti? Kad gausim. Merginas po pusę. Va visiems neužteks, po pusę. Va, ir viskas. O ką tau uniforma? Tokia uniforma. Turime su tauta, o kas jau kaip. Ką tik turėjo stintų grilio čempionatą. Čia žemaitės? Taip. Nu, žemaitės, va čia prieš karą. Ne, esi viduriuką. Aš jau turiu. Nu, viduriuką. Tai ką reikia? Šoksit. Kada dainuosi? Kada šoksit? Pusė dviejų. Pusė, kur šoksit? Čia. Ir ką šoksit?
Visok daug. Ir dainuosi. Labai gražių dainų.